world. Dolly the ladybird and Berry the little snail. Always fun games to play. Always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Kalėdų senelis. Vieną snieguotą rytą boružėlė Dolita pažvelgė į sraigių Berį ir pasakė: Ei, Berį, šią naktą ateis kalėdų senelis. Tikrai? Sukluso Beris. Tikrai, tikrai. Geriems vaikams jis palieka dovanų batuose. Nepamiršk padėti savo batų prie lango. Ta vakarą Beris nusivalė savo batus ir pastatė juos prie lango. Jis nuėjo miegoti toks susijaudinęs, kad negalėjo užmigti. Beris žiūrėjo į dangų, kad pamatytų kalėdų senelį atvykstantį rogėmis. Dolita kitą rytą pabudo anksti. Ji nubėgo tiesiai prie lango. Jos batuose buvo dovanų. Spalvotų pieštukų ir didelis raudonas obuolys. Beris taip pat nubėgo tiesiai prie lango. Jis labai džiaugėsi ir nekantravo pamatyti, ką jam atnešė kalėdų senelis. Bet o varge, jo batai buvo tušti. Beris buvo toks nusiminęs, kad nepamatė didžiulio raudono maišo kitame lange. Jis vis žiūrėjo ir žiūrėjo į savo batus. Jis apvertė juos ir papurtė, bet viduje nebuvo nieko. Beris buvo toks nuliūdęs, kad nusprendė pabėgti. Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Dolita atėjo į Berio namus. Labas! Žiūrėk, ką gavau dovanų! Dolita pradėjo nerimauti. Ji beldė ir beldė, bet Beris netidarė durų. Kur Beris dingo? Turiu jį surasti. Elniaragis Saulius, bitė Baltazaras ir drugelė Matilda patraukė kartu su Dolita. Berį! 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 Kai keturi draugai pagaliau rado Berį, jau temo. Jis sėdėjo ant kelmo ir verkė. Dolita pribėgo prie jo. Kas yra, Berį, kas nutiko? Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Nekvailiok, esu tikra, kad gavai dovaną. Dolita patikino savo draugą. Gal ji buvo tokia didelė, kad netilpo į batus? Ir kalėdų senelis padėjo ją kur nors kitur? Ne, aš nieko negavau. Manau, kad kalėdų senelio nėra. Staiga danguje pasirodė rogės, kurias tempė du elniai. Ho, ho, ho! Mojavo vaikams kalėdų senelis. Tikiuosi, visiems patiko dovanos. Pasimatysim kitais metais. Beris buvo labai nustebęs. Eime į Berio namus ir paieškosim jo dovanos. Mažasis raigius pasijuto daug geriau. Vos jie į Berio namus, jie pamatė didžiulį raudoną maišą. Žiūrėk, tavo dovana kitame lange. Štai ji, ji nuostabi. Beris atrišo maišą. Jame buvo spalvoti vėjo varpeliai. Kai Beris juos papurtė, mažieji varpeliai atsitrenkė vienas į kitą, sukurdami tylų žvangėjimo garsą. Kaip nuostabu! Saulius pakabino vėjo varpelius prie durų ir draugai jam palinkėjo labos nakties. Beris laimingas nuėjo į lovą ir greit užmigo klausydamasis varpelių žvangėjimo. Berry and Dolly say, what will we learn today? The big spider. Didelis voras. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras rinko miške spalvotus lapus,
Staiga jie išgirdo verksmą. Ar nieko negirdi, Beri? Paklausė Dolita. Taip, jis sklinda iš urvo. Draugams buvo baisu, bet jie ėjo vis gilyn ir gilyn į tamsų urvą. Tada jie pamatė, iš kur sklinda tas garsas. Verkė mažas vabaliukas. O vargė, kas nutiko, vabaliuk? Kodėl tu verki? Pasiklydau šitam tamsiam urve ir negaliu išeiti. Kaip aš grįšiu į savo namus? Kuo tu vardu? Paklausė Beris. Barbuliukas. Nagi, neliūdėk, barbuliuk. Mes tau parodysim kelią į tavo namus. Pasakė Dolita ir apkabino vabaliuką. Staiga jie išgirdo gąsdinantį garsą iš olos gilumos. Iš baimės jie visi apsikabino. Ir tada pasirodė didelis piktas voras ir suriko. Kas mane pažadino? Ką jūs veikiat mano urve? Bėgam! Sušuko Baltazaras ir jie pradėjo bėgti. Pasislėpkime čia, pasakė Dolita. Ir visi pasislėpė už akmens. Laimiai voras jų nepamatė. Bet paskui vabaliukas pradėjo verkti ir voras rado jų slėptuvę. Beris, Dolita, Burbuliukas, Baltazaras ir Matilda bėgo, kiek kojos neši. Be to vargė, Baltazaras užkliuvo už akmens ir didelis voras juos pasivijo. Beris čiupo dygliuotą šakelę ir narsiai gynė draugus. Pasitrauk, bjaurus vore! Beris nukreipė didelio voro dėmesį, kol Matilda ir Baltazaras skraidė aplinkį su ilgu siūlu. Dolita prižiūrėjo mažą į vabaliuką. Mes tave pačiupom, išdidžiai suriko Baltazaras. Voras bandė išsivaduoti iš pančių, bet negalėjo. Tada jis pradėjo verkti. Nenorėjau jums padaryti nieko blogo. Dar nieko nesu nuskriaudęs. Buvau piktas, nes jūs mane pažadinot. Prašau, paleiskit mane. Parodysiu jums kelią iš urvo. Ar tikrai pažadi mūsų neskriausti? Paklausė Beris. Tai pažadu. Lipkit ant mano nugaros ir aš jūs išnešiu į lauką. Jie visi atsisėdo ant voro nugaros ir netrukus buvo lauke. Metas mums atsisveikinti. Kada nors vėl aplankykit mane. Ačiū už pagalbą, vorę, pasakė Matilda. Vabaliukas miegojo boružėlis glėbyje. Ką mes su juo darysim? Sutrikusi paklausė Dolita. Sukonstruokim vežimėlį, pasiūlė Beris ir jie nedelsiant ėmėsi darbo. Jie sukonstravo vežimėlį iš kaštono kevalo, o ratus iš mažų rastigalių. Bet kur jo namai? Aš žinau, pasakė Matilda. Mažasis vabaliukas miegojo visą kelią iki savo namų. O, mano namočiai! Ar jūs parvežėt mane namo? Labai jums ačiū. Labos nakties, vabaliuk. Saldžių sapnų ir daugiau neik vienas į tą urvą, nes vėl pasiklysi. Pasakė Beris ir Dolita. O paskui jie apkabino vabaliuką. Vaikų darželis. Vieną rudens rytą Dolita pabeldė į Berio duris. Beri, greičiau ateik, nes pavėluosim. Beris apsirengė ir du draugai susikibę už rankų patraukė į vaikų darželį. Žaidimo aikštelėje buvo daug vaikų. Jie džiaugėsi matydami vienas kitą. Ten buvo bitinas Baltazaras, drugelį Matilda, elniaragis Saulius,
Kolorado vabalas Edvinas, laumžirgė Zefira, svirplys Kriketas, žiogė Šoklė ir vabaliukas Burbuliukas. Ponia Kamanė kantriai nuvedė visus į klases. Žemi, vidutinio ūgio ir aukšti vaikai nuėjo į skirtingas klases. Burbuliukas buvo žemųjų grupėje. Jis pamojavo Beriu ir Dolitai iš tarpdurio. Diena prasidėjo nuo fizinių pratimų. Po pusryčių vaikai kūrė dailius paveikslus iš lapų, surinktų miške. Kai visi baigė, ponia Kamanė subūrė vaikus į ratą. Ji juos išmokė daugybės dainų ir žaidimų. Visi vaikai šoko rateliu. Paskui atėjo žaidimų metas. Ponia Kamanė atsisėdo į supamą į krėslą ir stebėjo vaikus. Beris su draugais iškart nubėgo prie mašinėlių dėžės ir pradėjo su jomis žaisti. Jie pastatė rampas ir tunelius. Galiu žaisti su jumis? Paklausė Dolita. Ji turėjo sulaužytą raudoną mašinėlę. O ne, Dolita, negali žaisti mašinėlėmis su ta seniena, atsakė į Beris. Be to, mašinėlės skirtos berniukams, o ne mergaitėms. Jo žodžiai pravirkdė Dolita. Berniukai nenori su manimi žaisti, pasakė ji Matildai. Matilda, Šoklė ir Zefira netrukus ją pralinksmino. Ateik pas mus, mes žaidžiame su lėlėmis. Mergaitės aprengė savo lėlės dailiomis suknelėmis, pamaitino jas ir pasupo, kad jos užmigtų. Dolitai labai patiko šitas žaidimas. Paskui Beris pradėjo ginčytis su Gramboliu Matu. Tu vis trankai ir trankai mano mašinėlę, taip neteisinga. Tu sukčiauji. Visai ne, tai tu sukčiauji, atšovė Matas. Man jau gana, daugiau su jumis nebežaisiu, piktai pasakė Beris ir paliko berniukus. Ar galiu žaisti su jumis? Paklausė Beris savo draugės Dolitos. Negali su mumis žaisti, tai mergaitiškas žaidimas, susiraukė Dolita. Bet aš atsinešiau lėlę. Ji garbanotais plaukais, noriu žaisti su jumis. Tiek to. Gali žaisti su mumis, bet turėsi leisti man žaisti su mašinėlėmis. Vaikai, metas plautis rankas, sušuko ponia Kamanė. Paskui sėskite prie stalų. Virėja ponia Auslinda pateikė jiems pietus. Kai visi baigė valgyti, Beris su Dolita surinko visas lėkštes ir stiklines. Tada vaikai prigulė trumpo pogulio, kol ponia Kamanė jiems skaitė pasaką. Visi klausėsi tylėdami, o kai kurie greitai užmigo. Pabudę jie suvalgė po sumuštinį ir nuėjo į žaidimo aikštelę. Ji buvo didžiulė ir pilna įvairiausių šliuožyklų, karstyklių ir supynių, o viduryje buvo didelis medinis traukinukas. Beris ir Matas greit susitaikė ir kartu suposi ant supynių. Dolita padėjo Burbuliukui užlipti ant šliuožyklos ir sugavo jį apačioje. Burbuliukui tai labai patiko. Likusi dienos dalis pralėkė nepastebimai ir netrukus vaikai jau mojavo vienas kitam atsisveikindami. Jie nekantravo sulaukti rytojaus. Mažoji Kamanė. Vieną ankstų rytą Beris, Dolita ir Baltazaras išėjo pažaisti į pievą. Jie norėjo išbandyti naują parašiutą, kurį padarė Baltazaras. Bet pievoje buvo maža Kamanė, ji rinko lyvų žiedus ir dainavo linksmą dainą. Vėl šilta, baigėsi žiema, alyvų niekada nebus gana. Baltazaras pirmasis su ja pasisveikino. Sveika, mažoji Kamanė, aš esu Baltazaras. Čia sraigius Beris ir boružėlė Dolita. O tu kuo vardu? Mano vardas Betė. Skridau namo ir nusprendžiau sustoti pievoje ir prisirinkti alyvų žiedų. Mes einam išbandyti šio parašiuto, gal nori su mumis? Paklausė Baltazaras. Mielai.
Baltazaras su Bete nušoko pirmieji. Paskui kiti draugai išbandė spalvingą parašiutą. Jie žaidė, kol sutemo. Ar rytoj ateisi žaisti su mumis? Linksmai paklausė Baltazaras. Negaliu. Rytoj anksti ryte turiu išskristi. Mano namai labai toli nuo čia ir manęs laukia ilgas kelias. Tad Beris, Dolita ir Baltazaras atsisveikino su Bete. Baltazaras atrodė labai nuliūdęs ir Dolita jo paklausė. Kas nutiko? Baltazaras turi merginą, nusijuokė Beris. Nesijuok iš jo, Beri, piktai tarė Dolita. Žinai ką, Baltazarai, paprašyk Betis pasilikti. Mes galim pastatyti jai namą miške. Kokia puiki mintis. Rytoj ryte nueisiu į pievą ir paprašysiu jos pasilikti. Baltazaras, Beris ir Dolita kitą rytą pabudo labai anksti. Jie nuskubėjo į pievą pasikalbėti su Bete. Bet draugai pavėlavo. Mažoji kamanė jau buvo išskridusi. Jie rado tik atsisveikinimo laiškelį, kurį ji buvo prisegusi prie medžio. Baltazaras atsisėdo ant žolės ir pradėjo verkti. Šį kartą Beris iš jo nesijuokė. Keliaukim paskui ją, pasiūlė mažasis raigius. Esu tikras, mes dar galim ją pasivyti. Beri, tu labai lėtas raigė. Mes niekad nepasivysim, Betis, nebent būtum greitesnis. Beris jau buvo kažką besakas Baltazarui, bet staiga iš krūmų išlindo ežiukas. Gal aš galėčiau padėti, nesu labai greitas, bet už jūsų trijulę aš kur kas greitesnis. Draugams patiko šis sumanimas. Jie padarė nedidelį vežimėlį iš kaštono kevalo ir pririšo jį prie ežiuko spyglių. Vežimas buvo paruoštas kelioniai. Gal truputėlį pailsėkim, sutemus pasiūlė Dolita. Tęsime kelionę rytoj ryte. Baltazaras vėl pradėjo verkti. Mes niekada jos nerasim. Užuodžiu kažką saldaus, tai alyvų žiedai. Alyvų? Nustebo Dolita. Bet čia nėra nei vieno alyvų krūmo. Apsižvalgykim. Gal nori grįžti ir gyventi su mumis? Mes galėtume tau pastatyti namelį medyje. Tau nebereikėtų tęsti ilgos kelionės namo. Būtumėm labai laimingi, jei liktum su mumis. Kokia puiki mintis. Būtumėm labai laimingi, pritarė Beris su Dolita. Ačiū, mielai grįšiu ir gyvensiu su jumis, atsakė Betė. Ji labai džiaugiasi. Sukūrėte tokį kelią, kad mane rastumėt. Jūs labai malonus. Visi jie sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir grįžo atgal į pievą. Kitą rytą jie pradėjo statyti namą. Jie pastatė Betį dailų namelį medyje netoli alyvų lauko. Kai kamanės namas buvo baigtas, jie surinkė didelį vakarėlį. Visi miško draugai buvo pakviesti. Jie valgė ir šoko iki vidurnakčio ir surengė naujajai kaimyniai labai šiltą sutikimą. Sniego senis. Vieną šaltą žiemos rytą sraigius Beris pasibeldė į Dolitos duris. Eime pačiuožinėti rogėmis per sniegą. Dolita greitai apsivilko žieminį paltą, užsidėjo kepurę šaliką ir užsimovė pirštinės. Jie atsisėdo ant rogio, o mažasis raigiukas jie tempė. Galiausiai nustojo snigti. Beris ir Dolita džiaugiasi žiemos saulę. Jie nučiuožė nuo stataus šlaito. Pažvilk, koks šaunus sniego senis, sušuko Beris. Vaje, mes jį atsitrenksim. Bet buvo jau per vėlų. Rogės lėkė tiesiai sniego senį, kuris stovėjo kalno papėdėje. Ar nesusižeidėjai? Beris paklausė Dolitos. Ne, bet atrodo, mes sugriovėm sniego senį. Taip, jis subirėjo, tarė Beris. Suvalgysiu jo nosį morką.
Pasimėtikim sniego gniūštėmis iš besmegenio sniego. Beris ir Dolita pradėjo mėtyti sniegų. Buvo baisiai smagu. Netrukus iš sniego senio nebeliko nieko. Tada pasirodė bitė Baltazaras ir pasisveikino su draugais. Ar nori pasimėtyti sniego gniūštėmis su mumis? Aš labai užsiėmęs. Atsinešiau kepurį ir šaliką, kad užmaučiau ant savo sniego senio, kurį vakar pastačiau. Gal jūs jį matėt? Beris ir Dolita susižvalgė. O varge, sušnabždėjo Beris. Turbūt Baltazaras ieško sniego seniui, kurį atsitrinkim. Jie neišdryso pasakyti Baltazarui, kad tai jie sugriovė jo sniego senį. Ne, mes nematėm jokio sniego senio. Niekur jo nerandu. Beris ir Dolita jautėsi labai blogai dėl to, kas įvyko. Neliūdėk, pagaliau pasakė Beris. Pastatysim naują. Gerai, sušnirkštė Baltazaras. Dolita nulipdė didžiausią sniego rutulį. Ji padėjo apačioje. Baltazaras nulipdė vidutinio dydžio rutulį, tai buvo sniego senio pilvelis. O Beris nulipdė mažiausią sniego rutulį, sniego senio galvą. Tada Dolita pakėlė Berį ir šis uždėjo galvą ant viršaus. Sniego senis buvo baigtas ir Baltazaras pagaliau galėjo apvinioti šaliku jo kaklą. Beris aukštai pašoko ir uždėjo raudoną puodą ant jo galvos, kaip kepurė. Ei, jis atrodo tikrai šauniai, linksmai sušuko Baltazaras. Baltazarai, mes turime tau kai ką pasakyti. Mes sugriovėme tavo pirmąjį sniego senį, atsitrenkėm į jį rogėmis, mes tai padarėm netyčia. Ką? Tai buvo jūsų darbas? Baltazaras buvo labai nustebęs, bet greitai atleido savo draugams. Šitas sniego senis daug šaunesnis už pirmąjį, nusprendė jis. Eime, nučiuoškime nuo kalno kartu. Beris, Dolita ir Baltazaras čiuožė rogėmis, kol sutemo. Ir šį kartą jie labai stengiasi neatsitrenkti į naująjį sniego senį. Barry and Dolly say, what will we learn today? Alfonso smuikas. Vieną rudens dieną svirplys Alfonsas linksmai griežė savo smuikeliu grybų pievoje. Miško draugai mėgavosi smagia muzika. O mažosios skruzdėlės ant kalvos žaidė futbolą. Bet o vargė. Kamuolys nuskrido kiek toliau ir išmušė smuiką Alfonsui iš rankų. Alfonsas labai išsigando. Mano smuikas sulūžo. Ir tada jis apsipylė ašaromis. Jis verkė taip garsiai, kad visi sulėkė pažiūrėti, iš kur tas triukšmas. Alfonsas piktai dūrė pirštu į taškuotą kamuolį. Šitas kamuolys, jis dėl visko kaltas ir tas bjaurios krūzdelis. Iš kur aš gausiu naują smuiką? Jis pakėlė sulūžusi savo smuikelį, nuėjo namo ir garsiai trinktelėjo durimis. Alfonsui, išeik, mes ką nors sugalvosim, maldavo Beris. Bet Alfonsas nenorėjo nieko matyti. Jo draugai sėdėjo nuliūdę grybų lauke ir nežinojo, ką daryti, bet Dolitai šovė mintis. Sugalvojau, pagaminkim Alfonsui naują smuiką. Taip, pagaminkim naują smuiką, pritarė draugelė Matilda. Žinau, kas mums padės. Reikia rasti spragšių Čarlį. Jis pagamino pirmąją Alfonso smuiką. Draugai išsiruošė į kelionę. Jie ėjo ir ėjo, kol prie jo mėlyną namelį. Jie pabeldė į duris.
Mažytis drovus vabalėlis iškišo savo galvą. Jis buvo su mėlyna kepure ir dailiais tamsiais mėlynais sparnais. Kas jūs? Paklausė jis. Dolita papasakojo Čarliui visą istoriją. O, neliūdėkit, jei tik tokia bėda, aš mielai padėsiu. Netrukus Alfonsas vėl grieš savo smuikeliu. Sprakščius visiems paskyrė užduotis. Vieni rinko šakas smuikelio korpusui, kiti rinko augalus jos stygoms. Dabar Čarlis turėjo viską, ko reikia ir ėmėsi darbo. Jis pjovė, šlifavo, blizgino ir vaškavo. Ir tada įvyko stebuklas. Naujasis smuikas buvo pagamintas. Ar galiu juo pagroti? Paklausė Dolita. Ne, čia Alfonso instrumentas, pasakė Matilda. Bet ir aš noriu turėti savo muzikos instrumentą, susiraukė Dolita. Ir aš, sušoko mažosios skruzdėlytės. Kilos, pasakė Čarlis. Gal jūs visi susiburkite į orkestrą, šaunų didelį orkestrą. Kaip muzikos grupė? Ir kiekvienas galės turėti savo instrumentą? Kokia puiki mintis! Pirmiausia, jie pagamino arfą Dolitai. Elniragis Saulius gavo kontrabosą, o Kolorado vabalas Edvinas violončelę. Beris pasigamino trimitą iš lelijos. Grambolys Matas pasigamino voltorną iš sausmedžio žiedo. Didelis voras pasigamino būgnus iš kaštonų kevalų ir gilių, o Zefira ir Striksė pasigamino lėkštes iš akmenukų. Čarlis išdrožė skruzdėlėms fleitas iš beržo šakelių. Drugelė Matilda gavo liutnę, o bitinas Baltazaras gavo citrą. Vabaliukas Burbuliukas grojo trikampiu. Visi jie trumpai parepetavo ir patraukė link Alfonso namų. Alfonsas išgirdo muziką ir pažvelgė pro langą, kad pamatytų, iš kur jis klinda. Jis buvo labai nustebęs dėl to, ką pamatė. Labai tavęs prašom, Alfonsai, pasakė skruzdėlis. Nepyk, kad sulaužėm tavo smuikelį. Norėtumėm, kad priimtum iš mūsų šį naująjį. Čarlis jį pagamino. Alfonsas iškart pradėjo griežti ir jos smuikelio garsas pasklido po visą mišką. Geltonoji boružėlė. Pagaliau atėjo pavasaris. Dolita nusprendė, kad pats metas sutvarkyti gėlių darželį. Jis susirado kastuvą ir grėblį, o galvą apsirišo raudonas karelė su juodais taškučiais. Vos išėjusi lauką išgirdo kažką dėjuojant už jos namelio. Kristupai, atrodo tau lūžo sparnas, sušuko boružėlė. Saulė pašvietė man į akis ir aš trenkiausi tiesiai į medį. Aš rimtai susižeidžiau. Pasiskundė kanarėlė. Tuo metu prie jų priėjo Sraigius Beris ir Elniaragis Saulius. Sauliau, būk geras, pakvies daktarą Pelėdą, Kristupui lūžo sparnas, liepė Dolita Elniaragiai. Daktaras Pelėda atvyko greitai. Panašu į labai sunku lūžį, tarė jis rimtai. Paskui lietai ir atsargiai sutvarstė lūžusi Kristupo sparną. Žinai, Dolita, vieną dieną tarė Kristupas, saloje, iš kur atskridau, gyveno boružėlė. Rimtai? Ar jį raudonas su juodais taškeliais kaip ir aš? Susidomėjusiu paklausė Dolita. Ir koks jos vardas? Jie vardu Kotryna. Jos sparnai ne raudoni, o geltoni, bet taškeliai juodi kaip ir tavieji. Ji labai į tave panaši. Gal keliaukim kartu į salą, kai mano sparnas sugis ir tu su ja susipažinsi. Kokia puiki mintis, ar Beris gali keliauti kartu? Aišku, gali. Ant mano nugaros užteks vietos jums abiems. Po kelių dienų daktaras Pelėda atvyko aplankyti sužeistos kanarėlės. Jis džiaugėsi galėdamas pasakyti, kad Kristupo sparnas visiškai sugijo. Kanarėlė padėkojo Pelėdai už pagalbą, užsikėlė Berį ir Dolitą ant nugaros ir iškeliavo į savo namų saloje.
Netrukus jie jau skrido virš plataus ežero su daugybė mažų salelių viduje. Matot, mes skrendam į tą salą. Mano lizdas yra aukščiausio medžio viršūnėje. Tvirtai laikykitės, tuoj nusileisim. Kristupas švelniai nusileido ir Beris su Dolita nulipo žemyn. Nepagausit, sušuko geltonos spalvos vabalė oranžinė suknelė. Ji kalbėjo su blusomis bėgančiomis paskui ją. Atsargiau, suriko Dolita, bet vabalė atsitrenkė tiesiai į ją. Atsiprašau, nenorėjau tavęs pargriauti, aš vardu Kotryna, o tu? A, tai tu Kotryna? Mes atkeliavom susitikti su tavimi, mano vardas Dolita, ir aš sukoriau ilgą kelią, kad susitikčiau su savo pusėsere Boružėle. Sutrikusi paklausė Kotryna. Taip, tu turi juodas taškelius kaip ir aš. Tik tu esi geltona, o ne raudona. Oho, tu teisi, pasakė geltonoji Boružėlė. Eime, parodysiu tau savo namus, pakvietė Kotryna. Vos tik Beris su Dolita pamatė Kotrynos namą, iškart pradėjo kvatoti. Mano namas yra lygiai toks pats kaip šis, tik manasis raudonas. Beris, Dolita ir Kotryna ilgai vaikščiojo po salą. Čia yra pušynas, šalia kurio teka upeliukas. Mes patys pastatėme tiltą per jį, išdidžiai paaiškino Kotryna. O kas ten pievos viduryje? Panašu į čiožyklą. Taip ir yra. Tai ypatinga gėlių čiožykla. Eime, parodysiu. Ar ir aš galiu pabandyti? Žinoma, lipk čionai. Kotryna atsisėdo ir nušliuožė spiralinę čiožyklą. Beris, Dolita ir Kotryna šliuožė, šliuožė ir šliuožė, kol pradėjo temti. Jau vėlu, ateikit, parskraidinsiu judu namo, pasakė Kristupas. Atsisveikindamos Dolita su Kotryna apsikeitė skarelėmis. Saugiai grįžkit namo, palinkėjo jiems Kotryna. Kada nors vėl mane aplankykit. Buvo jau visai tamsu, kai Kristupas atskrido prie taškuoto Dolitos namo. Švietė mėnulis ir dangus buvo pilna žvaigždžių. Vandeninė sraigė. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras sėdėjo pievoje. Ir aš norėčiau turėti pusbrolį, tolimą savo giminaitį. Atsiduso Beris. Bet tu ir turi giminaitį, Beri. Vandeninė sraigė, galima sakyti, yra tavo pusbrolis, pasakė draugelį Matilda. Tikrai? Beris pašoko šypsodamasis. O kur gyvena vandeninė sraigė? Niekur. Nemanau, kad vandeninė sraigės egzistuoja. O taip, egzistuoja. Aš žinau, kur jis gyvena. Jo namelis yra tvenkinyje, kitoje miško pusėje. Visiška nesąmonė, pasakė bitinas. Gal eime prie tvenkinių ir patys pažiūrėsim. Keliaukit su manimi, aš jūs nuvešiu, pasiūlė draugams ežiukas Haris. Būsite ten dar nesutemus. Valio, sušuko Beris. Pasiimsiu degunies balionus, kad galėtume panerti iki tvenkinio dugno. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir iškeliavo prie tvenkinio. Buvo jau vakaras, kai jie pagaliau jį pamatė. Vežimas rieda! Sušuko bitinas, bet buvo jau per vėlu. Jų vežimas nuriedėjo tiesiai į vandenį. Šiandien jau vėlu ką nors daryti. Eime miegoti, o rytoj jūs visi galėsite panerti iki pat tvenkinio dugno. Esu tikras, kad rasite vežimą, nuramino jos Haris. Kita rytą Beris pabudo labai anksti. Žiūrėkit, vandens lelyje išsiskleidė, o ant jos lapo kažkas stovi ir mojuoja mums. Kas tu? Sveiki, aš vardu Moliuskas Simas ir gyvenu giliai tvenkinio dugne. Matai, Baltazarai, vandeninės sraigės visgi egzistuoja. Nuo šiol turėsiu tikrą savo pusbrolį. Moliuskas Simas nesuprato, kodėl Beris taip džiaugiasi jį matydamas, bet Olita jam paaiškino, ko jie čia atkeliavo.
Labai džiaugiuosi tave matydamas, pusbrolį Berį, pasakė moliuskas. Simai, ar padėsi mums rasti vežimą, kuris įriedėjo į vandenį? Paklausė Matilda. Mielai, sekite paskui, pakvietė jos moliuskas. Taigi keturi draugai apsivilko maudymosi kostiumus ir nuplaukė iki pat tvenkinio dugno. Štai čia aš gyvenu, išdidžiai pareiškė moliuskas Simas. Jie išgirdo bauginantį šnypštimą ir Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras išsigandę pasislėpė už namelių. Nebijokit, tai mano draugė vandens gyvatė. Vandens gyvatė, gal matei vežimą tvenkinio dugne? Laikykitės už manęs, aš jūs ten nuplukdysiu. Štai jis. Sušnypštė vandens gyvatė. Beris, Dolita, Baltazaras ir Matilda džiaugiasi, kad rado vežimą. Jums pavyko, pasakė Haris. Jam buvo smagu vėl matyti savo draugus. Plaukiam į kelionę po tvenkinį, pasiūlė moliuskas Simas. Jie visi susėdo ant lelijos lapo ir moliuskas Simas pradėjo irkluoti. Mūsų metas grįžti atgal, pasakė Dolita, kai pradėjo temti. O, pabūkim dar šiek tiek, maldavo Beris. Mes atvažiuosime čia kitą dieną, nuramino sraigių Matilda. Ežiukas Haris jau laukė jų. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras atsisveikino su moliusku Simu ir iškeliavo namo. Kita diena Beris ir Dolita nupiešė spalvotus savo tolimųjų pusbrolių portretus. Saulius čiuožė. Buvo šalta žiemos diena ir Beris su Dolita vaikštinėjo prie ežero. Ežero vanduo buvo užšalęs ir padengtas storų ledo sluoksniu. Eime, Dolita, pačiuožinėkim ant ledo, pasiūlė sraigius. Boružėlė džiaugsmingai sutiko. Beris ir Dolita atsargiai užlipo ant ledo. Jie tvirtai laikėsi už rankų ir iš lėto pradėjo čiuožinėti. Netrukus pasidarė šalta. Jie nuolat krisdavo, bet nukritę tik nusijuokdavo ir čiuožė toliau. Elniaragis Saulius sustojo ir stebėjo juos. Sauliau, turi tai išbandyti, eikš, pačiuožinėti su mumis, tai labai smagu, pasiūlė Beris savo draugui. Sauliui buvo baisoka, bet smalsumo genamas jis užlipo ant ledo. Oi, rėkė jis, jo kojo susipynė ir jis nukrito ant nugaros. Beris su Dolita pribėgo prie jo. Mes tau padėsim, Sauliau. Du draugai priėmė jį į vidurį ir atsargiai čiuožė į priekį. Dabar mes tave paleisim ir tu pabandyk čiuožti vienas, pasakė jam Dolita. Tada sraigius ir boružė jį paleido. Sauliau, lėčiau, sušuko Dolita. Saulius bandė sustoti, bet užkliuvo ir įlėkė į dygliuotą krūmą. Gelbėkit, aš visas aplipęs spygliais ir man skauda ragą, labai skauda. Dolita greitai atbėgo apžiūrėti sužeisto elniaragio. Nenusimink, pasakė Dolita ir aprišo skaudantį Sauliaus ragą savo taškuotų šaliku. Taiga ant ledo pasirodė daili vabalį. Ji neįtikėtinai grakščiai čiuožė užšalusių vandens paviršiumi. Oho, kas tu? Aš Airise, ledo vabalį. Labas, Airise. Čia boružė Dolita ir elniaragis Saulius, o aš esu sraigius Beris. Tarė Beris. Kaip tu sugebi taip slysti ledu? Paklausė Saulius nepažįstamosios. Nes aš mūviu pačiūžas, specialius batus skirtus čiuošti ant ledo, atsakė Irisė. Su jom iščiuošti labai lengva.
pati jas pasidarėjai? Smalsiai paklausė Beris. Taip, nėra labai sudėtinga. Jums irgi galiu padaryti pačiūžas, jei norit. Valio! Džiaugsmingai sušuko trys draugai. Beris, Dolita, Saulius ir Airisė kartu nuėjo į mišką. Airisė apžiūrinėjo šakas, gulinčias ant žemės, ir galiausiai rado tinkamą. Jie visi ėmėsi darbo, pjovė ir kalė mažytės vinis. Visi turėjo užduotis. Jos baigtos, galiausiai pranešė Airisė. Ant stalo stovėjo trys poros visiškai naujų pačiūžų. Beris ir Dolita šiek tiek jaudinosi, užsiriždami savo naujasias pačiūžas, bet Saulius nerimavo labiausiai. Beris su Dolita laikėsi už rankų, užlipdami ant ledo. Airisė padėjo Sauliui. Su pačiūžomis čiuošti ant ledo daug smagiau, juokėsi Saulius. Airisė dar ilgai laikė Saulių už rankos, kol jis buvo pasirengęs čiuošti vienas. Jis greitai išmoko apsisukti, pradėti ir sustoti. Aš moku čiuošti, pranešė jis baigiantis labai ilgai, bet laimingai dienai. Šilauogės. Vieną saulėtą rudens dieną Beris su Dolita išsiruošė į mišką rinkti šilauogių. Jų draugai, draugelė Matilda ir Kolorado vabalas Edvinas, ėjo kartu su jais. Aš surinksiu daugiausiai uogų, paskelbė Edvinas. Žiūrėkit, šis krūmas pilnas prisirpusių šilauogių, pastebėjo Sraigius. Aš jas visas surinksiu. Bet Edvinas užlindo pirmas ir greitai surinko didžiasias uogas. Šitas krūmas taip pat pilnas uogų, pasakė Dolita kitiems. Bet Kolorado vabalas vėl buvo greitesnis. Kol Dolita nuėjo prie krūmo, jis buvo jau surinkęs geriausias uogas. Edvinai, taip negalima. Tu surinksi visas šilauogės, skundėsi boružėlė. Paskui draugai priėjo upelį. Pastatykime tiltą virš upelio. Jau žinau kaip, reikia čia atitemti tą didelį rastą. Jiems teko labai pasistengti, kad permestų rastą per upelį. Mažieji draugai pastatė puikų tiltą. Baigta, atsiduso Matilda. Žiūrėkit, ten dar vienas šilaugių krūmas su daugybe uogų. Edvinui tai buvo ženklas. Aš pirmas jį pasieksiu, viso šilogis bus mano, sušuko jis triumfuodamas. Bet eidamas jis taip smarkiai pastūmė Matildą, kad čia jį paslydo ir įkrito į upelį. Gelbėkit! Nebijok, Matilda, laikykis už manęs, sušuko Dolita ir ištiesė ranką pluduriuojančiai draugeliai. Bet srovė buvo per stipri ir Matilda nepasiekė Dolitos rankos. Berė paėmė ilgą lazdą. Griebk lazdą, Matilda, šaukė ji. Bet ir šį kartą nepavyko, nes srovė pradėjo nešti draugelę tolyn. Edvinai, padėk, reikia ištraukti vargšę Matildą iš vandens, sušuko Dolita ir jie ištraukė šniurkščiojančią draugelę iš vandens. Oi, man taip šalta, man labai šalta ir mano sparneliai permirkė vandeniu. Štai imk mano mėgstinį, aš dėl to kaltas, atleisk man, Matilda. Tu labai malonus, bet be mėgstinio ir pats gali peršalti. Reikia surinkti daug lapų ir apkloti jais Matildą. Beris, Dolita ir Edvina surinko daugybę varnalėšų lapų ir apdengė jais drebančią draugelę. Man vis dar šalta ir mano sparneliai nejuda. Žiūrėkit, jie kiaurai peršlapia. Matilda pradėjo verkti. Saulė pasigailėjo verkiančios draugelės ir nusileido arčiau, kad sušildytų jos sparnelius.
Netrukus Matildos sparneliai buvo sausi ir ji vėl galėjo skristi. Valiu, pagaliau aš sušilau ir išdžiuvau. Ačiū, Saulė, tarė drugelė šipsodamasi. Atsiprašau, Matilda, pasakė Edvinas. Pažadu, jo kitą kartą nerinksiu tiek daug uogų. Noriu, kad paimtum visas, kurias aš surinkau. Ačiū, Edvinai. Bet gal geriau jas pasidalinkim? Eikim namo ir iškepkim šilauogių pyragą. Draugai nuėjo į Matildos namus ir iškart ėmėsi darbo. Jie išrinko visus lapelius ir gerai nuplovė šilauoges. Tarškėjo šaukštai ir keptuvės, kol galiausiai virtuvėje pasklido gardus šilauogių pyrago kvapas. Kai pyragas buvo iškeptas, Elniaragis Saulius, Bitinas Baltazaras ir Vabaliukas Burbuliukas prisijungė prie šventės. Miško draugai susėdo aplink stalą ir kalbėjosi iki vėlumos. Oro balionas. Vieną vasaros popietę miške pakilo vėjas. Boružėlio Dolita ir Sraigius Beris stebėjo jį pro taškuoto namelio langą. Audra lenkė medžius ir plėšė namų stogus. Lietus pylė kaip iš kibiro. Kai lietus baigėsi ir vėjas pagaliau nurimo, du draugai išėjo pasižvalgyti į mišką. Žiūrėk, Dolita, vėjas nuvertė šitą medį, pasakė Beris. O lietus išguldė visas mano gėlės, atsiduso Dolita. Atskubėjo žiogės Triksė. Dolita, Beri, greičiau ateikit, kažkas guli pievoje. Draugai rado gegužvabalę gulinčią vidury pievos. Oi, kas tau nutiko? Kuo tu vardu? Kas tu? Aš gegužvabalė Odeta. Gyvenu kalnuose, bet vėjas mane atnešė čionai ir aš smarkiai susitrenkiau galvą. Mano sparneliai silpni, aš negaliu paskristi. Nežinau, kaip grįšiu namo. Skundėsi gegužvabalė. Jie pakėlė Odetą ir nunešė ją į Striksės namus. Nesijaudink, galiausiai pasakė Dolita, mes tau padėsime grįžti namo. Ta popietė Bitinas Baltazaras, drugelė Matilda ir Elniaragis Saulius atėjo aplankyti Odetos. Jie bandė sugalvoti, kaip galėtų sugrąžinti ją namo. Geriausia būtų perskraidinti su oro balionu, pasakė Saulius. Bet iš ko mes padarysime oro balioną? Paklausė Beris. Panaudosime anklodes, pagalves ir paklodes, pasiūlė Matilda. Taip pat užuolaidas ir rankšluosčius, pridūrė Saulius. Jie iškart ėmėsi darbo. Jie susiuvo visas anklodes, užuolaidas, paklodes ir rankšluosčius. Reikėjo laiko viskam baigti, bet Odeta padėjo kiek galėjo. Kasdien jį jautėsi vis tvirčiau ir netgi galva jai nustojo skaudėti. Baigta, pasakė Saulius. Ačiū, džiugiai tarė gegužvabalė. Valio, mes skrendam, džiaugiasi Beris. Oho, kaip gražu, iš čia matosi visas miškas, juokėsi Dolita. Pradėjo temti. Kai jie galiausiai atskrido, Odeta sušuko. Valio, aš namie. Ačiū jums. Prašau, pasilikite nakčiai. Galėsime stebėti krintančias žvaigždes. Mielai, atsakė mažieji draugai.
Odeta greitai paruošė užkandžių, pavaišino juos gardžiais pyragėliais ir arbata. Po vakarienės visi susėdo priešais Odetos namą ir laukė, kol danguje pasirodys krintančios žvaigždės. Valio, pamačiau krintančią žvaigždę, džiugiai sušuko Beris. Ir aš, pasakė Dolita. Ir aš, pridūrė Saulius. Kai pasidarė šalta, jie nuėjo į vidų ir stebėjo žvaigždes pro langą. Jie visi sugalvojo po norą ir greitai užmigo. Prieš pasinerdama į sapną, Odeta sugalvojo norą, kada nors vėl susitikti su naujaisiais draugais. Paspirtukas. Vieną pavasario rytą grambolys Matas nusprendė pasigaminti paspirtuką. Jis visą dieną pjovė, gręžė ir kalė, o kai baigė, nudažė paspirtuką juodai. Paskui nuskubėjo parodyti savo super paspirtuko draugams. Berniukai pievoje žaidė futbolą. Ten buvo Beris, Saulius, Baltazaras, Edvinas, Purbuliukas ir Alfonsas. Pažvelkite mano naująjį paspirtuką. Pats jį pasidariau. Ar galiu pavažinėti? Niekam jo neduosiu, jis mano. Aš tik trumpai pavažinėsiu. Mes irgi norim jį išbandyti. Paskui tau jį gražinsiu. Aš niekam jo neduosiu, pakartojo Matas. Berniukai taip karštai ginčijosi, kad nepamatė Edvino, kuris čiupo paspirtuką ir nurūko tolyn. Susto, gražinki man, tai mano paspirtukas ir aš tau jo nedaviau, aš niekam jo neduosiu. Edvinas sulėtino greitį ir Matas jį pasivijo. Gražink man paspirtuką. Pasiimk, jis vis tiek per lietai važiuoja. Per lietai? Stebėk. Jis net negalit manęs pasivyti, juokėsi jis, bet nepastebėjo didelės duobės kelio vidury. Atsargiai, Matai, sušuko Beris, Baltazaras ir Saulius, bet buvo jau per vėlu. Tu pats dėl to kaltas, Matai, pagėžingai tarė Baltazaras. Kas nutiko, Matai? Ar labai susitrinkė? Kodėl jūs jam nepadedat? Paklausė karkvabalė berniukų. Matats pas dėl to kaltas. Nesvarbu, kas kaltas. Jis labai susižeidė ir jūs turėjote jam padėti. Eime į mano namus, Matai. Aš sutvarkysiu tavo įbrėžimus. Rosita pasodino Matą ir išvalė jo žaizdas su drėgnu šiltu audinio gabalėliu. Dabar atrodo daug geriau. Matas pradėjo verkti. Aš pats dėl to kaltas, nes bjauriai elgiausi su kitais. Jei nebūčiau buvęs toks bjaurus, to nebūtų įvykę. Tuomet kitą kartą nebūk bjaurus. Ačiū už pagalbą, išeidamas pasakė Matas. Nėra už ką, tu greit pasveiksi. Matas nušlubavo iki savo namų. Vos įėjęs pro duris, jis krito į lovą ir greit užmigo. Mažasis grambolys pabudo kitą rytą su puikia idėja. Jis išsitraukė savo dažus ir teptukus. Nudažysiu tave rožinė spalva. Tik pažiūrėkit. Atvežiau jį tau. Ačiū, kad vakar man padėjai. Koks jis dailus. Pats jį nudažiai? Paklausė Rosita. Taip, pamaniau, kad juoda spalva tau netiks. Man jis labai patinka. Nuvažiuosiu su juo iki Dolitos namų. Būk atsargi, saugios kelionės. Matas nuėjo namo ir jau ruošėsi valgyti pietus, kai išgirdo beldimą į duris. Sveikas, Matai, pasakė Baltazaras. Atėjom paklausti, kaip jautiesi. Daug geriau, ačiū, atsakė Matas. Pažadu daugiau nebeimti tavo paspirtuko, kaltai pasakė Edvinas. Aš jo nebeturiu. Nudažiau į rožinę spalvą ir atidaviau Rositai. Bet galiu padaryti naują paspirtuką, pasakė Matas.
Pažadėjau Rositai, kad nebebūsiu biurus. Visi galės važinėti mano paspirtuku, kai jį baigsiu. Valio! Sušuko burbuliukas. O dabar gal norėtumėte obuolių pyrago? Pats kepiau. Matas netrukus padarė naują paspirtuką ir nudažė į tamsiai žaliai. Kitą dieną draugai susirinko pievoje ir visi iš eilės važinėjosi abiem paspirtukais. Grybuko kepurė. Beris, Dolita, Baltazaras, Matilda, Saulius ir Burbuliukas išsiruošė pasivaikščioti į mišką. Jie linksmai sau žingsniavo ir staiga išgirdo verksmą. Jis klinda iš to krūmo, sušnabždėjo Beris draugams. Jie pamatė verkiantį mažą grybuką, kuris atrodė keistai, nes neturėjo kepurės. Kur tavo kepurė? Maloniai paklausė Dolita. Nežinau, kai ryte pabudau, jos jau nebuvo. Nesijaudink, mes tau padėsim, rasim tau kitą kepurę, ramino Beris nelaimingą grybuką. Draugai nubėgo į savo namus ir grįžo nešini vairiomis kepurėmis ir skrybėlėmis. Atnešim tau pasimatuoti naujų kepurių, pasakė draugai. Ir matavo grybukai visas kepurės iš eilės. Dolita pirmoji jam uždėjo savo taškuotą kepurę, bet ji visiškai grybukui netiko. Tada Matilda jam pamatavo savo raganos kepurę. Bet aš nenoriu būti pikta ragana, suniurnėjo grybukas. Tada burbuliukas jam pamatavo savo geltoną beisbolo kepuraitę, bet ji buvo per maža. Toliau buvo Berio eilė. Aš atnešiau dvi kepurės. Čia mano sodininko kepurė ir čia velniūkščio kepurė. Sodininko kepurė atrodė juokingai ant grybuko galvos, bet jis netrodė patenkintas. Man jį nepatinka, pasakė jis niūrių balsu. Velniūkščio kepurė jį dar labiau supykdė. Aš nesu velniūkštis, jai ką? Rėkė jis paraudęs. Bet labiausiai grybukas nusiminė, kai Baltazaras jam parodė puodą. Juk tai puodas, negaliu vaikščioti su kvailu puodu ant galvos. Tai nėra paprastas puodas, griežtai pasakė Baltazaras. Tai sniego senio kepurė. Paskutinis buvo elneragis, kuris atnešė grybukui cilindrą. O šitas man visai patinka, apsidžiaugė grybukas. Bet gal gali atrasti mano seną kepurę, su ja jaučiuosi geriausiai. Ir miško draugai pradėjo ieškoti taškuotos grybuko kepurės. Taiga pro šalį skrido trys kanarėlių mažyliai. Mes žinom, kur yra grybuko kepurė. Matėm, kaip trys kirmgraužos pasidarė šios valtį. Visi eikim prie upelio, sušuko Dalita. Ir tikrai trys kirmgraužos dainavo ir plaukė grybuko kepurėje. Grąžinkit grybukui jo kepurę, sušuko Beris. Bet mes pažadėjom aplankyti savo draugės blusas. Mums reikia valties, kad pasiektume jų namus. Bet tai kepurė ne valtis ir ji priklauso grybukui. Gražinkit ją. Nenusileido Beris. Kirmgraužos galiausiai pasidavė ir gražino kepurę. Bet kaip dabar nukeliausim pas blusas? Paklausė jie liūdnai. Mes jūs nugabensim, mes kaip tik skrendam į tą salą. Sučirškė trys mažos kanarėlis. Valio, mes skrisim. Sušuko kirmgraužos ir pašoko iš džiaugsmo. Bet pirmiau reikia nunešti grybukui jo kepurę. Tai yra valtį. Krizeno išdykelis kirmgraužos. Bet Dolita griežtai jas pažvelgė ir jos nustojo juoktis. Ačiū. Džiaugsmingai sušuko grybukas, užsidėdamas savo kepurę. Ji man tobulai tinka. Kirmgraužos užšoko ant kanarėlių nugarų. Saugios kelionės, sušuko grybukas.
Smagaus skrydžio, pridūrė kiti. Miško draugai galiausiai atsisveikino su grybuku ir nukeliavo namo su savo kepurėmis ant galvų.